Trečiadienio infostudijoje matysite. Venclauskų namų restauracija išryškina pirminę pastato išvaizdą ir grožį. Vairo gatvėje duobės tokios, kad ratus galima pamesti, bet miesto valdžios planuose gatvės remontas nenumatytas. Prasideda Chaimo Frenkelio vasaros festivalio pasirodymai. Labas vakaras, jūsų dėmesį svarbiausia šios dienos naujienos, kviečiu susipažinti. Venclauskų namai atgauna savo pirminę išvaizdą. Baltaisiais rūmais tarpukariu vadinti Venclauskų namai restauruojami visų pajėgumu. Viduje pluša ir profesionalių restauratorių komanda. Patyrusios restauratorės sako, kad tuo metu pastato interjerui panaudoti sprendimai buvo drąsūs ir ryškus. Todėl juos atkuriant reikia daug pastangų. Venclauskių namai atgauna savo pirminę išvaizdą. Iki šių metų pabaigos turi būti baigti restauravimo darbai. Dirbama siekiant atkurti originalią žymaus architekto Karolio Reisono projekto viziją. Pastatas statytas 1926 metais. Po pirmojo pasaulinio karo Šiauliai buvo ženkliai sugriauti, todėl baltas spindintis Venclauskių namų pastatas traukė šiauliečių akį ir visuomenėje buvo vadinamas baltaisiais rūmais. Čia gyvenęs Kazimieras Venclauskis buvo pirmasis Šiaulių burmistras. Mes atkūrėme pirminį jo vaizdą, tokį, kaip jį suprojektavo ir pastatė. Reiškia, Šiauliuose projekto autoris buvo žymus architektas Karolis Reisonas ir pastatytas pastatas 1926 metais. Jis atgauna savo pirminį vaizdą. Ir visada žmonės šiauliečiai kalbėdavo ir vadindavo, kad tai yra baltieji rūmai, matyt tokį įspūdį keldavo, nes ką po pirmo pasaulinio karo, tai buvo vienas iš pirmųjų naujų statinių mieste. Venclauskių šeima čia gyveno iki 1944-ųjų. Po karo pastatas buvo atiduotas Aušros muziejui. Atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, Venclauskių dukterys turėjo galimybę atgauti namus, bet oficialiai padovanojo juos miestui su sąlyga, kad čia bus muziejus. Muziejus norėjo pats Kazimieras Venclauskis, bet nesurinkus lėšų statybos darbai Zubovų parke nebuvo pradėti. Aušros muziejaus direktorius sako, kad tokių atvejų, kai žymus visuomenės žmonės dovanoja savo istorinius namus Lietuvai, nėra daug ir tokia iniciatyva jį žavi, įkvepia ir įpareigoja. Kad šiauliečiai suvoktų, tai yra dabartinės aušrinės skulptūros vietoje, turėjo atsirasti modernus šiuolaikiškas muziejaus pastatas. Tačiau lėšų pritrūko, sakykime, ten keitėsi politinės situacijos ir tiesiog tos idėjos surinkti lėšas ir pastatyti muziejaus rūmus, tiesiog nepavyko įgyvendinti. Tėvo, sakykime, taip vizija ir idėja, aišku, jos išsaugojo Danutė ir Gražbylės Venclauskaitės. Ir tiesiog jau 90-ais metais, kaip atkūrus Lietuvos valstybę, buvo galima susigražinti turėtą turtą. Ir jos tiesiog notariškai patvirtintais dokumentais atsisakė savo šito Venclauskių namų susigražinimo, reiškia to fakto, ir tiesiog padovanojo šitą pastatą Šiaulių miestui su sąlyga, kad jame bus Šiaulių aušros muziejus. Baigus restauracija, namai bus atverti visuomeniai. Čia bus rodoma Venclauskių šeimos istorija. Ji paliečia ir skaudžius antrojo pasaulinio karo įvykius. Venclauskių šeima karo metais buvo viena iš pasaulio šviesuolių, gelbėjusių žydus nuo nacių persekiojimo. Todėl muziejaus direktorius užkerta kalbą spekuliacijoms, kad išgražėjusiuose namuose galėtų būti rengiamos vestuvių ceremonijos ar fotosesijos. Tam, pasak Balzos, puikiai tinka Frenkelio vila ir ten esantis parkas. Ne, čia pakraipa yra šiek tiek mūsų, sakykime, miesto istorijos ekspozicija, kas norės apsilankyti, mes tikrai nedrausim jokiom progom, ta prasme, pasivaikščioti po parkelį, bet manau, kad tokių, sakykime, iškilmių tikrai čia nebus ir tai bus miesto istorijos pasakojimas per Venclauskių šeimą ir nematome tokių galimybių, sakykime, reiškia šventėms organizuoti, ką iš tikrųjų galima daryti Frenkelio viloje, ir tai mes tam progas ir galimybę sudarome. Namų viduje dirba profesionalių restauratorių iš Kauno komanda. Kruopščios merginos atidinginėja sienų paviršių ir švelniais teptuko potepiai siekia atkurti trafaretinę puošybą. Darbo yra daug ir kruopštaus. Darbų vadovė sako, kad tokia sienų puošyba tuo metu buvo drąsus sprendimas ir išsiskyrė savo išvaizdą. Taip, tikrai šitas visas dekoras buvo labai drąsus. Tom tarpukario Lietuvoj, tas modernizmas vadinamas jau plito, bet čia buvo labai daug spalvų naudojama ir drąsu viskas buvo tikrai.
Žavu. Venclauskių namų restauravimo darbai turi būti baigti iki šių metų pabaigos. Laikantis šių dienų standartų bus įrengti įvažiavimai ir liftai žmonėms su judėjimo negale. Parke išliks paties Venclauskio sodintos obelys, atkuriama namus juosianti tvora. Įrengimi takeliai pasivaikščiojimai. Originaliame projekte fontanas nebuvo numatytas, todėl, pasak muziejaus direktoriaus, jau nebus ir baigus restauracijos darbas. Išliks mažoji architektūra, atsiras ir dvi vaikų edukacijoms. Vairo gatvė neduoda ramybės ten dirbančių įmonių darbuotojams ir jų klientams. Gatvė netoli miesto centro, bet beveik nepravažiuojama. Trūksta apšvietimo naktį, pamainomis dirbantys žmonės pavojingai klaidžioja tamsoje. Šiauliai aktyviai tvarkosi, bet panašu, kad kai kurios miesto vietos lieka užmirštos. Vairo gatvė neduoda ramybės čia įsikūrusių įmonių darbuotojams ir jų klientams. Gatvė nuolat važinėja sunkiasvorio automobiliai, į remonto servisus atvyksta klientai. Žmonės piktinasi, kad šiauliai tvarkomi skersai išilgai, bet ši netoli miesto centro esanti gatvė lieka nepastebima. Gatvėse tokios duobės, kad galima ir ratus pamesti. Daug kartų per dieną tenka važinėtis šitą gatvę, atvažiuoti, išvažiuoti. Tai ir klientų nusiskandimai prasidėjo masiniai tiesiog dėl šitokio gatvės stovio. Ir pačiam atsibodo automobilį trankyti, nes nebegalime išvengti, šitiek duobių nebeimanoma. Tiesiog reikia išskirtinių gabumų būtų žmogui, kad jau apvažiuoti visas. Tilžės gatvė tokių dalykų nepamatysi, visur trinkelės, kloja, šiauliai atsinaujino, o čia žingsnis iš šono. Užmiršta, ar ne? Taip, ir mus čia pamiršo. Vairo gatvės būklė nepatenkinti žmonės ketina rašyti peticiją ir kreipsis į savivaldybę, kad gatvė būtų sutvarkyta. Žmonės pusiau jokais pusiau rimtai sako, kad tokia gatvė į autoservisus atvykstantys klientai išbando savo automobilių galimybių ribas. Mašinas prabando važiuoklę, ar viskas gerai? Nu tikrai žinau, kad čia prabandyt galima, tikrai. Jeigu dar kažkas nenulūžo, ten nenutrūko iki galo, tai atvažiuokit čia poligonas puikiausias tam. Ten mačiau ir motociklo dirbtovės yra, tai ir čia su motociklais pravažiuoja, čia gal ir gerai iš kitos pusės. Miesto savivaldybės atstovai sako, kad vairo gatvė nėra didelių intensyvumų ir nėra prioritetinių gatvių sąraše. Savivaldybės teigimo, jeigu verslas pats imsis iniciatyvos, savivaldybė galėtų padengti pusę išlaidų sumos, bet šiuo metu nieko padaryti neketina. Galbūt tik užpils kritinės duobės. Prižiūrim minimaliom priemonėm, kokiom tik tais galim šiuo atveju. Ten tikrai yra įsikūrusios verslo įmonės, bet gatvė nėra didelio intensyvumo. Pirmiausia, tvarkomos gatvės tos, kurios yra aukštesnės kategorijos, didelio intensyvumo, joms skiriamos lėšos, o tokios gatvelės nėra pirmo prioriteto. Verslas sukuria darbo vietas, moka mokesčius miestui ir valstybei, todėl žmonės tikisi rezultato, kad už sumokėtus mokesčius būtų tvarkoma aplinka, miestas, gatvės. Vairo gatvėje dirbantys žmonės sako, kad šioje gatvėje yra visą parą dirbančių įmonių, darbuotojai dirba pamainomis naktį, bet nėra jokio apšvietimo, tenka klaidžioti patamsiai. Pervažyti tokią gatvę reikia specialių įgūdžių. Išmaniai šviesoforai džiugina toli gražu ne visus. Socialinėje erdvėje nuolat vyksta vairios diskusijas apie susidariusias automobilių spūstis prie adaptyvių šviesoforų. Įmonė atsakinga už juos visus, gyventojus kviečia į atvirą diskusiją konferenciją. Joje bus kalbama apie šviesoforų įrengimo ir veikimo principus, srautų valdymo galimybės ir problemas. Norėčiau Šiaulių miesto gyventojus pakviesti į seminarą, konferenciją, diskusiją apie vadinamus naujosius šviesoforus, mes juos vadiname išmaniaisiais, kiek jie išmanus, kiek adaptyvus, kokios ten naujovės, kad pirmoji, reiškia, jų paskirtis tai yra eismo saugumas, taip pat žinoma, reikia užtikrinti eismo pralaidumą, tai iš tikrųjų norim pakviesti gyventojus padiskutuoti, gal ir kokių siūlymų iš tikrųjų, dėl ko mes organizuojam tą konferenciją, seminarą, organizuojame vien dėl to, kad susilaukia mes turime socialinį ir dviejį diskusijas, ypatingai einame su gyventojus ir liegame šviečiame pobūdį. Daug pasiūlymų, daug pasisakymų, negatyvių, teigiamų, pozityvių, todėl norim visus pakviesti ir padiskutuoti. Na ir turbūt nepasakiau pačio pagrindinio, tai seminaras įvyks birželio 13 dieną, 17:30 miesto tarybos posėdžių salėje.
Tai tikrai labai visus kviečiame, kas domitės na, eismo saugumu, turbūt daugelis važiuojate pro miesto sankryžas, tai tikrai pakviesim, padiskutuosim ir gal jau važiuosim žinodami tikrą situaciją. Šiemet Šiauliuose sumažėjo neformaliojo vaikų švietimo teikėjų gaunančių savivaldybės skiriamas lėšas skaičius. Mūsų miesto valdžia tikina, kad tokia situacija susidarė dėl sugriežtėjusio šių lėšų administravimo. Tuo tarpu patys teikėjai sako, kad ne tik administravimo klausimai jau seniai tapė jų galvos skausmu. Jie tikina, kad ir finansuojama suma gerokai per maža. Jau kelerius metus Šiaulių miesto savivaldybė vykdo Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centro organizuojamą projektą neformaliojo vaikų švietimo paslaugų plėtra, kurio tikslas – didinti paslaugų prieinamumą ir įvairovę, sudaryti vienodas galimybės ir palankias sąlygas atskleisti individualius vaikų gebėjimus. Neformaliojo vaikų švietimo teikėjais gali tapti valstybės ir savivaldybės įstaigos, nevyriausybinės organizacijos, viešosios įstaigos, laisvėjai mokytojai bei kurie kurių skaičius kasmet vis kinta. Šiemet šis skaičius, lyginant su pernai, gerokai sumažėjęs. Savivaldybės atstovai įvardė galimas priežastis. Būtent šiais metais šiek tiek jaučiam tokį sumažėjimą, nes tiesiog sugriežtėjo administravimas būtent šitų lėšų, būtent neformalių švietimo teikėjų patikra vyksta, stebėsena, atidžiau stebimas būtent lėšų panaudojamas, nes iš tikrųjų turėjom ir piktnaudžiavimo atveju, turim ir su vienu teikėju tokias atsidūrėm teisme iš tikrųjų įsiaiškinimo, nes mums atrodo, kad lėšas panaudotas ne pagal paskirtį, jam atrodo kitaip ir iš tikrųjų matyti tie tokie griežtesni reikalavimai vaikų ir lankomumui ir dokumentų pateikimui šiek tiek sumažino mūsų neformalio vaikų švietimo teikėjų skaičių, bet džiaugiamės, kad na, yra tokių, kurie yra išlikę nuo pat ir 2015 metų. Vieni tokių nuo pat projekto pradžios dalyvaujantis ir sudėtingų procedūrų nepabūgė teikėjai menoja dekoravimo studiją, pripažįstantis, kad pradžia buvusi išties nelengva. Mes nepasitraukėm iš tikrųjų todėl, kad žinom, kad kiekviena papildoma parama tai yra pliusas tam, kad mes galėtumėm geriau vykdyti savo veiklą. Ir kitas dalykas tai yra parama tėvams, tai yra mažesnis šiek tiek yra studijos nario mokestis. Ir kitas dalykas, jeigu pasitraukytų pralaimėjai, mes nenorim pralaimėti. Prie projekto prisijungia ir vis daugiau laisvųjų mokytojų. Visgi ir jie sudėtingų procedūrų negiria. Štai net trijose savivaldybėse laisvuojus sudokai būrelio apjungiančio dzido ir sambo sporto šakas mokytojų dirbantis Martynas sako, kad ir jo prisijungimas prie projekto buvęs netgi labai nelengvas. Aš kai pradėjau vykdyti šitą veiklą, tai buvo pirmą kartą 2018 rugsėjį aš jau atėjau į šitą sunkę mėsmalę dokumentinę, tai man buvo pačioj pradžioj baisiai sunku, bet buvo tikrai nuostabių žmonių, tiek Šiaulių savivaldybėje galiu pagirti, tiek Šiaulių rajono savivaldybėje, kurie tikrai patarė susitvarkyti, dar kažkas įsiaiškinti, ne tai buvo netmesti popieriai. Ir tiesiog leido pasitaisyti, paaiškino, kaip reikia susitvarkyti. Pasak Martyno, laisvojo mokytojo sėkmė didelė dalimi priklauso nuo to, kaip sugebama sudominti vaiką. Tad vyras dažnai organizuoja treniruotes gamtoje prie ežero, kad vaikui būtų kuo didesnis entuziazmas sportuoti. Palengva atsiranda ir sporto varžybų poreikis. O tam reikalingi nemaži pinigai. Tad pasak jauno vyro, savivaldybės skiriamos lėšos 15 eurų per mėnesį tikrai per maža suma. Mes jau su savo vaikais peraugom į kitą lygį, dalyvaujam tarptautinėse varžybose, dalyvaujam Lietuvos masto varžybose, vaikai puikiai pasirodo ir aš jau net, kaip sakyti, tiesiogiai nereikalauju, kad jie dalyvautų varžybose, jie tiesiog patys, kai kurie nori išbandyti savo jėgas ir kai pradedi važinėti varžybą super mažai tų pinigėlių. Šiemet projektas finansuojamas iš Europos socialinio fondo lėšų. Kitamet lėšos jau turėtų būti skirtos iš valstybės biudžeto. Tad tikimasi, kad neformaliojo švietimo vykdytojams turėtų tapti kur kas lengviau. Liepo 6-ąją tradiciškai vyks tarptautinis 16-ojo Chaimo Frenkelio vilos vasaros festivalio atidarimas. Tačiau kasmet vis didėjant pasirodymų apimčiai festivalio veiklos nebesutelpa į 2 vasaros mėnesius. Tad pirmasis pasirodymas vyks dar gerokai prieš atidarimą – birželio 13-ą dieną.
Išlaikant tradiciją, kaip ir kasmet Liepos 6 dieną jau 16 kartą bus atidarytas tarptautinis Chaimo Frenkelio vilos vasaros festivalis, kuris džiuginčių liečius iki pat rudens. Kasmet plečiantis veikloms automatiškai ilgėja festivalio trukmė, tad pasirodymai prasidės jau birželio mėnesį. Atėjus vasarai, Chaimo Frenkelio vilos parke skleidžiasi rožės ir visai netrukus čia jums skleidžiasi įvairios kultūros formos, nes prasideda tarptautinės Chaimo Frenkelio vilos vasaros festivalis. Tai oficialus festivalio atidarimas įvyks Liepos 6, tradiciją išlaikom, tačiau festivalis kasmet vis labiau plečiasi ir mes tiesiog nebetelpam į vasarą ir renginius organizuojam jau ir birželio mėnesį. Chaimo Frenkelio vilos vasaros festivalio Šiauliai 2019 pirmasis pasirodymas vyks jau birželio 13 dieną 18 valandą. Žiūrovai, būdami gamtoje, įsijautė į spektaklio nuotaiką tarsi susiliesų gamta. Festivalį pradės labai gražus Kauno šokio teatro trupės Aura pasirodymas. Tai yra tarptautinė komanda, kuri yra surinkta. Ir jie mums atliks pasirodymą Norėčiau būti paparčio žiedu. Tai labai gražus pasirodymas. Jis turi tokį tarsi dvasinį ryšį, nes mums atskleis žmogaus ir gamtos vienovę. Patį pasirodymą įkvėpė gamta. Taip kad būdami gamtoje, Frenkelio vilos parko erdvėje ir kalbėsime, žiūrėsime tokį gamtos įkvėptą pasirodymą. Po šio pasirodymo Šiauliuose vyks dar 9 renginiai ir vienas Telšiuose. Ateityje, tai yra kitais mėnesiais, mūsų laukia ir muzikiniai pasirodymai, ir teatro, ir kiną žiūrėsime. Taip kad programa įvairi ir festivalis tikrai mus nudžiugins įvairiais gražiais pasirodymais. Tarptautinio Chaimo Frenkelio vilos vasaros festivalio atidarimo metu Liepos 6 dieną vyks nemokamas šventinis koncertas, skirtas Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dienai paminėti. Toliau kriminalai ir orų prognozė. Gražaus jums vakaro ir iki pasimatymo. Policija pradėjo ikiteisminį tyrimą dėl viešosios tvarkos pažeidimo. Povilo Višinskio gatvėje esančiame bendrabutyje paryčiais Baltarusijos pilietis gimęs 1987 metais išdaužė bendrabučio langus, sulaužė dalį baldų ir apgadino kitą bendrabučiui priklausantį turtą. Įbėgęs į bendrabučio kambarį, vyras peiliu sužalojo Ukrainos pilietį gimusi 1969. Nukentėjusysis makro durtą žaizdą po mediko apžiūros gydosi ambulatoriškai. Įtariamasis dėl sveikatos sutrikimų paguldytas į Respublikinę Šiaulių ligoninės psichiatrijos klinika. Savaitės uogų uoga. Mezon internetas 10 mėnesių nemokamai. Užsisakius interneto planą su 12 mėnesių sutartimi. Taip, moki už 2, gauni visus 12. Pasiūlymas galioja iki birželio 17 dienos. Užsisakyk mezon.lt. Svarstantiems, kuriame mieste studijuoti, siūlome pagalvoti apie Šiaulius. Šiauliai – draugiškas ir patogus miestas gyventi. Studijuodamas Šiaulių universitete gali įgyti darbo rinkoje paklausių specialybių, gali tapti mėgstamiausių mokyklos mokytojų ar vertinamų savivaldos verslo specialistų. Stiprių sveikatos, inžinerijos, socialinių ar kitų mokslų profesionalu. Išsirink, kuo nori būti. Artimiausia para ir toliau laikysis tropiniai karščiai. Naktį iš trečiadienio į ketvirtadienį išliks šilti orai. Numatoma plius 20, plius 22 laipsnių temperatūra. Danguje debesų neišvysime. Bus giedra, o kritulių sulaukti neturėtume. Bus vidutinio stiprumo rytinių krypčių vėjas. Ketvirtadienio dieną bus saulėta, o termometrų supeliai perkops 30 laipsnių ribą. Prognozuojama plius 29, plius 31 laipsnių karščio banga. Tiesa, vėlai vakare galima trumpalaikė liūtis su perkūnija. Vėjas laikysis pietų pietryčių, vidutinio stiprumo. Tačiau per perkūniją gūsiai sieks 6-8 metrus per sekundę.